Gerai, gerai. Čia gali būt, žmonės, gali. Prašom, galima būtų už padangų, vat už padangų. Labai gerai. Dar porą ratų būtų žaliai, koks pavojingas triukas. Eiktų, kaip pavojingai. Sveikinam. Tau toliau pamačiau ir viskas. Nu tai viskas, einam tada į pitą. Nu tai čia jau dabar interviu, mes viską matėm. Togi nesimato šiaip žiūrovai, atrodo laikai eina, chronometravimas, o čia yra juosta magnetinė, čia yra pagrindinė starto, o ten yra rezervinė. Va čia va, yra foto finišas, atsargiai, tik nenukalibruokit, neprisilieskit, atsargiai. Ant kiekvieno automobilio yra daviklis ir jeigu jo neužfiksuoja, tai tada kerta foto finišas ir kerta screenshotas kamera. Ir komplekte ateina pas chronometristus ir šiaip čia po žemę išvedžiota optika visur, optiniai kabeliai, turim gigabitą internetą, transliuojam pasauliu ir Lietuvą ir visą kitą. Nu šiaip galvoju, gal įdomu. Vienas nekenčiamiausių mūsų daiktų keliuose, nes mes pitliai nelabai kontroliuojam, todėl kad dėl saugumo. Pavyzdžiui, 4 važiuoja, prie kiekvieno greitis, o kas viršia iškart raudonai, jo, jie čia gali važiuoti 40. Aišku, jiem teisų niekas netiminėja, bet jie gauna pas teisėjus baudas, tai čia nerankytėm, o turim tą instrumentą. Čia mes kalbinam lenktynininkus, čia jie visiems žiūrovam pasakoja, kas jiem nutiko. Pernai metų 3 vietos laimėtojai nulaužė sparną. Kodėl? Nu tai va, mašinos lūžta, mechanikai remontuoja, dabar jie testuojasi pasikeitimą. Tai čia yra svarba dalis. Tu gali būti sekundę greitesnis trasojo, čia sugaiš 10 lišnų sekundžių pasikeitime. Nu jie turi atidirbti, susinchronizuoti, kas tą daro, kas tą daro, kas tą daro. Racijos nepajungi. A jo? Akis mano įgūdus, matau, kad ne iki galo. O čia dabar mechanikų bėgimas bėga. Paplojam mechanikam bėga. Atsargiai, Tomai, visą darbą padaro tie mechanikai, kurie ką tik bėga. O jų nematom nei televizijos eterį, nei komentaruose, nei kur. Irgi potencialūs lyderiai. Nu, jų šiemet daug tų potencialių. Čia dabar kiek einam, tiek visi potencialūs. Jeigu paklaustumėt, kas laimės, tikrai niekaip neatsakyčiau ir sunku prognozuoti. Šiemet turim žymėjimą klasių. Matot GT3? GT Open. Matot raudoną? Spalvos kitos ir užrašai. Čia tam, kad irgi prisirišti, nu, kad aha, kas su kom konkuruoja. Čia mūsų estai 2 greituoliai. Aaron Paul, make a way for the pit wall. Čia mūsų pernai metų nugalėtojas. Aaronas yra rekordininkas trasos. Good. Good to see you. Thank you. Yeah, you too. Čepkauskas, mūsų ilgametis lenktynininkas, ilgametis nugalėtojas, prizininkas. Pernai metų publikos numylėtojai. Irgi GT3 automobilis, nu kaip ir Audi, tai mes turim 3 GT3 automobilis, šitą ir 2 Audi. Nu šitai komandai norėčiau, kad paplotumėt. Paplojam šitai komandai. Plojimai yra už tai, kad jie praeitą savaitgalį turėjo lenktynės Portimau, vertėsi per galvą, naktį tvarkė, netgi sugebėjo į paradą. Andrius komandos vadovas. Jis yra bosas, čia jam labiausiai plojam. Čia jam plojam, jam. Kur bosas, šaunuoliai visi. Ačiū, sirgsim. Va čia SP4 klasė, matot, visi lipdukai yra ir tu gali prisirišti, tu tada labai aišku, kas su kurioje klasėje lenktyniauja. Bandysit pasikeitimus? Taip. Jau matau, kad jau mūsų senbuvė irgi 222, liko numeris 22, nes pas mus pagal taisyklės negali būti 3 ženklių numerių. 19 metų. Renginį 23, tai va šita komanda yra 19 metų. Tai va tas, kuris pernai čia degė baisiausiai, buvo sudegė 0, tai va yra jisai čia. Starto numeris 9. Šaunuoliai atsistatė, susitvarkė ir lėks šiemet irgi. Tai yra Dinamit komanda, Mantas Matiukaitis ir labai gražus automobilis. Mums tai pats gražiausias. Ir man labai gražus. Jeigu atkreipėt dėmesį, po tiltų nėra nė vienos komandos. Mes jiem leidžiam statyti, bet jie nenori. Aš nemanau, kad čia yra protinga išbūt daugiau negu 15 minučių.
Riem, kai reikia, todėl kad čia garsas yra tokia vibracija eina nuo mašinų važiuojančių trasoj, kad dreba kūnas po tiltų. Mūsų jau po truputį stumė, nes prasidės važiavimas tuoj. Bet gerai, mes pro čia išeisime, jokių problemų. Atsargiai vaikus gaudom. Ačiū. Dėkui. Nu, tai dar kartą ačiū visiems. Ačiū jums. Gerų varžybų, gerų emocijų. Ir dar labai svarbi detalė, nepaminėjau, yra Pitleino karalius. Aš nežinau, kaip jisai suspėja, bet jis būna visuose boksuose vienu metu. Tai yra Tomas. Kelintus tu metus svečiai? Man atrodo, kad 19. O, Tomai, ačiū tau labai. Nėra už ką. Ačiū. Man irgi patinka. Ačiū. Man irgi.